Rugsėjo mėnesį žydinčios svogūninės gėlės sodinamos vasario, kovo, balandžio mėnesį į štai tokius vazonus, gegužės ir birželio pirmąsias savaitės sodinamos į lauką. Atrodytų už lango vasario mėnuo ir dar galvoti apie svogūninės gėlės ankstoką. Bet iš ties yra tokios rūšys, kurios sodinamos yra ilgos vegetacijos ir prieš sodinant į lauką sodinamos daigais. Tokios gėlės, kurias reikėtų užsiauginti ir tik po to gegužės mėnesį pasibaigus šalnoms nešti į lauką, yra šios. Tai būtų lelijos, va štai svogūnėliai. Matote, jau jie ir kaip ir pradėjo savo vegetaciją. Begonijos ir indinės kanos. Aš paminėsiu pagrindinės rūšis ir pabandysime mes ją šiandieną pasisodinti taip, kaip vertėtų tai padaryti, kad Liepos mėnesį jos pražystų ir džiugintų mus ilgus metus. Begonijos gali būti kompaktinės ir svyrančios. Šiandien mes pasodinsime svyrančias begonijas, pasirinkom jiems štai šitą indą. Priklausomai nuo vietos, kurioje mes auginsime, jos gali būti auginamos kaip pastatomos arba kaip pakabinamos. Tiesiog pasirinkę štai tokius, siūlyčiau rinkti štai tokius vazonėlius. Jie yra gan dekoratyvūs ir vėliau neždami į lauką pritvirtiname štai šitas auseles ir mes galėsim tą vazoną pakabinti. Ir štai taip atrodys mūsų pakabinamas vazonas. Sodinimo metu mums nereikalingos šitos auselės, todėl mes jas pašalinsime. Dažnai mūsų pirkėjai, pirkdami svogūnėlius begonijų ypatingai, jie išsigąsta. Pamato štai tokį gniužulėlį ir jiems atrodo, kad čianais nieko nebus. Ir tiesiog augalas yra ramybės būsenoje, dar vegetacija neprasidės. Todėl įsigiję begonijų gumbelius 24 valandom mes jas pamerkėme prieš sodinimą į vandenį. Į vandenį tiesiog galima praturtinti dar augalų apsaugos priemonėmis. Vat aš panaudojau štai šią augalų apsaugos priemonę ir, kaip minėjau, pamerkiau 24 valandom. Praėjus 24 valandom mes išimame svogūnėlius, pripildome vazoną drenažu, degto molio granulėmis, pripilame jų 2-3 cm, padengiame dugną. Tai padės mums vazone augimo metu išsilaikyti drėgmę, vanduo nepratekės kiaurai vazoną, bet tiesiog sulaikys tą drėgmę. Na, drenažą vazonėlyje jau įrengėm, dabar pilsime gruntą. Aš pasirinkau įvairaus, yra grunto įvairios talpos, aš pasirinkau 8 litrų talpos maišą. Jeigu sodinsite tik tai vieną vazoną, tai galbūt jums pakaks 4 litrų talpos. Tiesiog darius maišą be abejo reikėtų, kad susinormalizuotų temperatūra. Jeigu jūs prieš tai laikėte žemės kažkokioje šaltoje patalpoje, tai ją būtina atnešti į kambarį ir laikyti 48 valandas kambaryje, kad dirvožemio temperatūra susilygytų su kambario temperatūra. Ir kaip ir minėjau, atsidarius maišą, dar palikti kurį tai laiką 3–4 valandų, kad išsigaruotų dirva ir tada jau sodinti. Bet tiesiog atsidarius maišą sunaudoti visą gruntą, kadangi palikus nesunaudotą, jisai tiesiog praranda savo drėgmę ir vėl jums teks sukti galvą, kaip atstatyti tą drėgnumą, pakankamas jisai yra ar ne. Dabar kiek sodinti į šitą vazonėlį gumbelių. Rekomenduojame sodinti 2-3 gumbelius. Na, optimalus skaičius augalų yra 2 augalai šiame vazone. Tiesiog kartais atsitinka taip, kad vienas iš augalų gali žūti, tai su atsarga sodiname 3 arba 2, kaip minėjau. Vėlgi priklausomai nuo svogūnėlio dydžio. Kadangi mūsų pasirinkti svogūnėliai yra gan dideli, aš pasodinsiu 2. Na ir dažnai iškyla klausimas, sodinant begonijų svogūnėlius, kur čia viršus, kur čia apačia. Tai reikėtų atminti, kad įdubusi dalis yra viršus, apačia yra štai šita išgaubta dalis ir joje likę senosios šaknys. Vėlgi labai atsargiai elgtis, nes svogūnėlis, štai šitas jau yra gyvas, mes matome daigelį. Dabar kokiu gyliu sodinti? Į vazonėlį begonijos sodinamos 5 cm gylių.
sodinamos toliau viena nuo kitos, ne prie pat vazonėlio krašto. Štai taip atrodytų pasodintos begonijos. Pasodinti svogūnėliai užberiami vėlgi, kaip minėjau, 5 cm sluoksnio gruntu. Ir kad panaikinti oro tarpą tarp dirvožemio ir svogūnėlių, nors gruntas yra pakankamo drėgnumo, palaistome. Na ir pastatome pradžiai į 10-12 laipsnių patalpą, kurioje yra 10-12 laipsnių, kad mūsų svogūnėliai įsišaknytų. Reikia stebėti nuolat, kad dirvos paviršius nebūtų per drėgnas ir svogūnėliai neperdžiūtų. Vėliau balandžio pabaigoje prasideda vegetacija, tuo metu jau sudarome optimalias augimo sąlygas. Tai yra temperatūra pakyla iki 20 laipsnių, būtina šviesa. Dabar tręšti, netręšti dažnai girdime tokių nusiskundimų, kad pirmaisiais metais buvo viskas gerai, antraisiais metais pasodinti tie patys svogūnėliai jau ne taip gražiai žydi. Tai kad užtikrinti tą žydėjimą vegetacijos metu, antraisiais metais, kad užtikrinti žydėjimą vegetacijos metu būtina naudoti trąšas. Kokias trąšas naudoti? Trąšos yra tirpios vandenyje arba granuliuotos, kurios netirpsta vandenyje. Tai vėlgi priklauso nuo jūsų įpročių, nuo to, kiek jūs augalų auginate. Jeigu turite daugiau augalų auginate atvirame grunte, rekomenduočiau rinktis granuliuotas trąšas. Jeigu turite tik tai vazoninius augalus, begonijas auginate, indines kanas, galbūt verčiau rinktis skystas trąšas, kurios yra labai koncentruotos, jų reikia išties labai mažai, jos puikiai tirpsta vandenyje ir laistymo metu, priežiūros metu jūs galite ir patręšti. Na, o kadagi pražys jūsų begonijos, vėlgi reikėtų nepamiršti to, kad begonijos yra jautrios labai šalčio. Tai reiškia, kad į atvirą vietą jūs galite jas išnešti tik pasibaigus šalnų pavojui. Paprastai pas mus tai būna gegužės pabaiga, birželio pradžia. Žydės jūsų begonijos iki pirmųjų šalnų. Būtina iškasti iš dirvos ir padėti į rūsį, laikyti rūsyje. Tai paprastai iškasama rugsėjo pabaigoje, spalio pradžioje. Ir vėlgi nepamiršti, kad turite begoniją ir sugrįžti prie jos vėlgi vasario arba kovo mėnesį.